metimo su Sirena, manau, kad reikėtų gal ir greitesnio metimo, kad būtų laiko pasitaisyti, tačiau Nevėžio sumanimai kitokie. Toni Prostranas laiko kamuolį, veržiasi pro Šarakauską, atmet atgal Sinica iš toli, trys taškai! Justas Sinica! Bet laiko dar yra! Laiko dar yra, 1:40, Neptūnas nebeturi minutės pertraukėlių, Mažeikos ilgas perdavimas Šarakauskui.